Sveiki, draugai. Man už nugaros balkonėlis. Rytoj pagal visą planą ryte turėtų anksti ryte įsiveržti policija. Į Eligijo Masiuliaus, į Kurlianskio ir Gapšio namus. Na, gal jie duris patys atidarys, ten sakė, nuvažiuos, bet žodžiu, turėtų kažkas taip. Tai šitą video nusprendžiau skirti vis dėlto tiem mūsų pionieriam. Pionieriam, kodėl sakau, tiem pirmiesiam, kurie eis realiai sėdėti už korupciją. Nu, kažkada Audrius Butkevičius irgi sėdėjo už korupciją. Nu, dabar čia šitų eilė. Lietuva švenčia pergalę, daug kas džiaugiasi. Aš tai dar sakyčiau anksti džiaugtis. Nes gali būti toks variantas kaip mano, pavyzdžiui, kad pasodino ir aukščiausias paleido. Bet aš kažkaip pagal tai, ką šiandien Gapšys jau kalbėjo per televiziją rodė, tai kad jie, žodžiu, neš aukščiausiam teismui staigiai popierius ir bandys stabdyti. Deja, vat mano atveju šitas dalykas buvo užkirstas ir užkirstas pačiu brutaliausiu būdu, kurį jūs matėt, kad neturėjau jokių šansų kreiptis į aukščiausią teismą, prašyti stabdyti vykdymą, nes policija staigiai suskubėjo. Jeigu policija jų čia per artimiausias dienas nesulaikys, tai aš manyčiau, kad vis dėlto su teismais nėra viskas labai gerai, nes aukščiausias teismas greičiausiai stabdys tą vykdymą ir bus labai įdomi situacija, kad kaip ir nuosprendis įsiteisėjo, bet vėl neįsiteisėjo ir vėl tai dvigubi standartai, ne? Kodėl pas mane eina per balkonus ir skuba tą padaryti, kad eliminuoti, reiškia, šitų nereikia eliminuoti. Jeigu jos policija sulaikys, tai reiškia, jos reikia eliminuoti ir tai bus padaryta. O kodėl, pasakysiu, policija tą skubėjo, nes dažniausiai, jeigu teismas aukščiausias mato, kad jau bausmė pradėta vykdyti, tai jie ir jau nestabdo to vykdymo, nes mano atveju mes irgi prašėm stabdyti bausmės vykdymą, bet teismas šito dalyko nesvarstė. Ir aš net ir žodžiu prašiau šitą stabdyti vykdymą, bet, na, pažiūrėsim, pamatysim, žinokit, čia nuotykiai nesibaigė, čia nuotykiai tęsiasi ir dabar jau pati įdomiausia dalis. Na, o sekančią video dalį noriu skirti būtent Masiuliui, Gapšiui ir Kurlianskiui. Realiai dabar jau jų gyvenimas pasikeitė. Ir ta, ką jie jau čia nusimato, kas bus, tai aš truputį papasakosiu, kad jau gyvenimas tenai, tai yra visai kitoks. Yra viskas kitaip. Visai kitoks žodynas, visai viskas. Tai papasakosiu truputį, kaip reikia elgtis, kad neatsidurtumėt gaidynę. Vat tiesiai šviesiai ir sakau, ko nereikia padaryti, kad neatsidurtumėt gaidynę ar toj nuskraustųjų kastoj. Vat būtent tenai. Žodžiu, pirmas dalykas, tai reikės išmokti daug įvairiausių žodžių. Balanda, balandioras, muhamoras, kešaras. Nu, labai daug jau aš jau taip visų dabar taip greitai net ir neatsimenu, tai jos visus tikrai išmoks. Beje, noriu pasakyti tokį momentą, kad Gapšys su Masiuliu tai važiuos į mentų, taip vadinamą lagerį. Jo, aš jau dabar kalbėsiu taip, kaip jau jie supranta, supras. Ten vierchas yra Paleckis. Tai realiai viskas, jų likimas, jų priklausys viskas nuo Paleckio. Realiai, nes Paleckis jau ten sėdi, jie atvažiuos ir jau dabar čia Paleckis viską turės parišai. Parišai tai paspręs turės. Tai vat įdomu, Paleckis, nu jis geranoriškas yra, gal įsileis jos, nes būdavo pas mus, pavyzdžiui, kas ateina, jeigu kokia ten vat šveikia taip vadinama, tai ten irgi bet ko neįsileidžia ir čia bahūrai sprendžia šitą klausimą. Taigi, aš nežinau, ar Paleckis jos įsileis gyventi, ar jie tranzitkiai turės gyventi. Tranzitkiai tai čia tokio irgi pusiau, nu neleidžia jam pasikelti ir viskas. Tai vat klausimas, nežinau, tai vat matot, nežinau, kiek burnoja ant Paleckio, o dabar Paleckis laukia, galvoja, nu ką brangieji, atvažiuokit,
O dabar tai parišaim, kas čia pas mus grindis plaus ir indus plaus. Taip, taip, taip. Va dabar žiūrėsim, kaip čia bus. Na, o Kurlenskio atveju, nu ką, važiuos į bendrą lagerį. Ir čia jau kur kas viskas yra gerokai bendram lagerį, žinokit, įdomiau. Tai iš esmės nežinau, kurį nuveš, greičiausiai veš į Marijampolę išveikę, kur mane laikė. Arba, bet klausimas, ar šveikia jį priims, bet turėtų priimti tenai. Normaliai su bahūrais stalą padarys viską, gal ir viskas bus gerai. Normalus ten tie žmonės Marijampolį. Į Vilnių, į Vilniaus lagerį tikrai neveš, nes ten liūtai, tai pas liūtus tikrai neveš. Greičiausiai dar jį gali į trečius nuvežti, į trojkę. Trojkiai privaloma dirbti. Ten būtinai privaloma dirbti trečiuose. Dabar jau pirmi tipo vadinas, anksčiau trojkė vadino. Tai trojkiai privaloma dirbti, siūti achemai maišus ten kažkokius siūva. Nu, tai ten prie tos šveikiai, tai vadinamoj, ten ir varys. Ten toj siuvykloj ten greičiausiai dirbs. Tai pasižiūrėsim, kas ten tą Kurlenskį pasitiks. Matysim, ten skriausti neturėtų, viskas būtų normaliai. O dabar apie tai dar prieš važiuojant į lagerį turės dar pravažiuoti per kalėjimą. Tai kalėjimas irgi labai svarbus momentas, kaip ten kalėjime reikia elgtis. Pirmiausia, pamiršti turi žodį ten gyvenamoji vieta. Yra chata, viskas, nebėra gyvenamosios vietos, Kurlenskiui kalėjime yra tik tai chata, nėra kito dalyko. Tai žodžiu, svarbiausia, reikia teisingai užeiti į chatą. Pirmiausia, nueis, atvieš jį, jį dabar sulaikys, jisai su savo šmutkiam, nebe daiktais, o šmutkiam, su savo šmutkiam atvažiuos, prašmonuosi, nes nėra kratos, yra šmonas. Prašmonuosi, patikrins viską, pasižiūrės, ką turi, ką neturi. Žodžiu, jeigu parašykit komentarą, bus įdomu, galėsiu padaryti video, kokius daiktus pasiimti, geriau važiuojant į lagerį, ko negalima imti, nes hebra atvažiuoja, ne tos daiktus pasiema, mentai atima tada ir taip toliau. Pirmiausia, bendrauti, kaip reikia kalėjime. Dabar Kurlenskis turės iš tikro jau jisai save, jisai normalus. Kai jis atvažiuos į lagerį, jisai pagal viską skaitosi normalus, kol dar negaidinė. Tai neturi kalbėti ten pareigūnai dar tokio žodžio. Yra du variantai. Arba mentai, arba musarai. Du variantai. Jeigu piktas, tai sakai musarai. Jeigu mažiau piktas, gali sakyti mentai. Tai Kurlenskis į visus turi kreiptis mentai. Nu, būna kiti nuteistieji, kai negirdi niekas, tai būna kartais pareigūnė, pareigūnė. Nu, bet čia taip ožiai daro šitą dalyką. O normaliai reikia sakyti mentai, konkrečiai, aiškiai, ką tu mentas nori, jokių jūs, yra tu, dabar jisai yra nuteistasis, bet jisai nepalaiko sistemos, to labiau Kurlenskis jisgi sako, kad nekaltas yra ir viskas, ir jisai turi sakyti mentai, jam ten ką nors sako, jisai ant tu, ten sako, pasimk matrasą, tai tu mentas ir nešk man matrasą, nu žodžiu, va tai va kažkaip. Žodis parduotuvė irgi turi išnykti. Yra lariokas. Nu, dar laras, lariokas. Nėra žodžio parduotuvė. Tik tai mentai sako parduotuvė. Nors kiti ateina, sako tokie, kur normalus, kokie mentai sako, nu, lariokas, važiuokit, larioką užrašiai. Žodžiu, užėjimas į chatą. Pirmiausia, jau kai ateis, duos prašmonuos, leisi dušą nueiti, nu, bet jeigu po etapo norisi tą dušą, bet ten, jeigu iš namų, tai ko, ten į tą dušą eiti, jeigu šviežiai buvęs. Nueisi dušą, nusipraus, gaus trepką, ten tokį, nu, aš trepką vadinu, nes ten rankšlašys negalima vadinti, gaus matrasą. Jeigu nori geresnio matraso, reikia duoti pakelį cigarečių balandiorą. Tada iš karto gaus geresnį matrasą. Viskas. Matrasą gavo, šmutkės pasiema, čimodanų nereikia tie, kur su ratukais kelioniniai, mentai iš karto tims galiu pasakyti, reikia imti tašę arba tą tokį baulą. Baulas tai ta tokia turginė, ta tokia tašė, va tava yra pagrindinė tašė, nes ten, kai eina su tom tašėm su ratukais, tai aš pats irgi su tokia nuvažiavau, atėmė mentai iš manęs, tą sako, su ratukais negalima, aš tą mentui sakau, tai nuimtos ratukus bus be ratukų tas mano čimodanas.
Ne, žodžiu, turi būti tik tai, negali būti ten tipo metalinės tos konstrukcijos, gal ten parakana, kad nepasidarytų. Nu, aš dabar šneku taip, kad kaip suprastų, kad. Ir, žodžiu, aš tiem sakau, tai nuimk. Ne, ne, viskas negali ten tos. Tai geriausia nusipirkti tos turginius baulus, tos tokius. Nu, žinot, jie būna mėlyni, raudoni, ten tie tokie išpinti, iš tokio, iš plastiko. Tai va, užėjimas dabar į chatą. Užėjo į chatą, pirmas dalykas, kaip į bet kurios namus. Užėjo, bus patiestas skuduriukas, nešvara, higiena, svarbu kalėjime, turi nusivalyti kojas. Nenusivalys kojas, nežinau, kaip į chatą kokią užėjus, gali prasileisti. Sekantis dalykas, užėjo į chatą, turi pasisveikinti, normaliai. Zdarova, bahūrai, ten ne kažkaip, labą dieną, inteligentai, kalėjime negroja šitas dalykas, tu turi būti vyras kalėjime. Užėjai į chatą, zdarova bachūrai, kaip sekas, taip ir taip. Nepul ten reikia sveikintis, nes jie nežino, kas čia toks tu atėjai. Normalus, nenormalus, gal tu čia iš gaidžių kažkoks tai esi, ar iš ožių. Negalima, normal, nepulk sveikintis. Aišku, gal Kurlenskijui normaliau, kiti pažįsta, saky, ten sakysi zdarova, aš tas čia verslininkas, kur čia užkyšius pasodino. Vėlgi reikės atsakyti klausimus dėl to, kad su mentais bendradarbiavo, kaip jisai ten dirbo. Nes dar sikį sakau, lagerį yra kitas pasaulis. Visiškai ne tas, kurį čia tas, prašau, atsiprašau, niekam neįdomu ten. Truputį viskas kitaip veikia. Viskas, užėjo į chatą, pasisveikins. Pirmas dalykas, klaus iš karto hebra, ar buchini? Bus klausimas, buchini, ne buchini. Ką reiškia, ar geri čefyra? Ta tokia arbata, tokia aštrė. Tai iš karto galiu pasakyti, iš laisvės pasiimti geros arbatos, kokių pakelių, nu kokie 10, gal 20 arbatos, tokių drambliukai būdo, dar kažkokios konkrečiai. Ir turbūt, kaip matot, pasenų zėkus jau ten tie bedantų būna, ten tie rūdytė dantis ir taip toliau, taip toliau. Tai čia nuo buchalo visas šitas dalykas. Ir iš karto, jeigu tu normalus, tu turi su bachūrais užbuchinti. Nėra variantų. Jeigu atsisakai nebuchini, nu, nieko tau nepasakys, neprasileisiu už šitą dalyką, nu, bet jau tokia biškinė pagarba chatai. Jau tokia, vis tiek, tu ateini, ten hebra susigyvenę, ir tu, aš čia to nedarau, tai sakys, suki sraigę, eik per duris. Sraigė tai yra matrasas, kadangi matrasas susisuki, tai vadina sraigė. Sako, sraigė sukiesi, eik per duris ir viskas, visio. Jeigu tu jau išėjai per duris, tu pagal panetkės esi lamavykas. Tai jau čia irgi jau nieko gero, nes jeigu tu išsilominai iš kokios chatos, tai jau klausia, tada vėl užduos klausimą, kodėl tu išsilominai, kas ten buvo, taip ir taip, tai jokių būdų negalima. Čia vienas iš blogiausių dalykų, lomintis iš chatos, nes čia vienas žingsnis iki ducho. Tai realiai jokia kaina. Jeigu kažką sakai, tai kas yra, kokios pretenzijos, jeigu jau taip sako lominkis iš chatos, kam reikalas, susidaužyt nezapadlo, kaip vat vakar aušių byloj vienas toks liūdėjo, dabar jau turiu sakyti, kadangi to retorikoj mentas, ai sako, man davė su pagaliu, čia prakirto, sako, kitą dieną ėjau į darbą. Va, čia va, toks mentas maladėts yra. Tai čia irgi tas pas tikra vyra randai pošia. Nieko tokio, jeigu ten kažką tai prasileisi, bet vėlgi reikia nu, visi pirmą kalbą. Jau jeigu duoda per čainiką, tai jau duoda per čainiką, kai yra už ką. Tai vėlgi, iki to manau, kad neprasileis šitoj va vietoj. Jeigu duoda hebra, va, buchin iš karto ant stalo. Kitas yra sekantis veiksmas, jeigu normaliai, gal čia į lagerį labiau nuvažiavę, nakrit palianų reikia. Konkrečiai palianą. Tai tu ateini į chatą, sakai, va, hebra, žiūrėkit, saldekų turiu. Niekas nevadina jokiais saldainiais, ten šokoladais, ten dar. Saldekai. Pasakai, saldekai visiems viskas aišku, kas yra saldekai. Viskas, sakai, hebra, turiu iš laisvės saldekų. O tada jau iš karto hebra normaliai, jeigu kas jau ten jau daugiau metų sėdi, vis tiek greičiausiai susitiks su tais, kurie tapais atvažiavo. O tai sakys normaliai, davai, ką turi iš laisvės, kokių saldekų, vaisių. Dėl to rekomenduoju, nusipirkit kažkokių tokių skanesnių dalykų, tokių, kur nėra... Prie babkių esate visi, nusipirkit kokių iš užsienio, gal kokių saldainių, dar kažko neimkit su kokiais likiorais, nes mentai atims. Ir kažkokių va tokių įdomesnių, skanesnių dalykų iš laisvės, va kad turėti, kad va hebrai iš karto būtų, tai būtinai. Jau maisto, tai imkit tą.
Maistui svorio limitas netaikomas, biros 20 kg su savim gali turėti, tai šitas taikomas tik tai rūbam, visiems kitiem dalykam, o žodžiu maistui netaikoma. Tai maisto galit belekiek prisijimti iškart, pasakysiu ko imkit, visokių imkit skilandžių, dešrų, tokio maisto, kuris gali stovėti, kuris negenda. Nu, tokių skanesnių, tokių visokių dalykų pasiimkit, vytintų visokių dešų. Kad normaliai, hebrai, va, atvažiuos iš karto atvežt ant stalo to, ką norit, kažką skanio. Iš karto į tokią chatą sakys, o čia maladės viskas. Būtinai važiuokit iš karto į lagerį. Tėliką nusipirkit, beros ten iki kiek ten įstrižainė, dabar neatsimenu. Parašykit kas nors komentarą, žinau, vis tiek iš lagerių žiūrit. Parašykit komentarą, iki kiek tas tėlikas įstrižainė gali būti. Laida, prailgintoja, ausinės reik pasiimti, ausinės be mikrofono, nuo telefono ausinės netinka. Nuvažiuokit, nusipirkit ausinės normales tokias, kur užsidedi, kad geras, kokybiškas. MP3-ką kokį gretuvėlį kažkokį tai pasiimkit. USB prailgintoja, tada prie MP3-ko kad būtų C jungtim, būtų laidas būtinai, pakrovėjas tam MP3-kui. Tada tiks ir telefonui pasikrauti tas laidas. Nu, daug kas pritaikoma, daug visokių tokių dalykų. Tai žodžiu, visą šitą pasiimkite tos daiktus. Ir ką, normaliai tada lagerį. Vėlgi, yra tas pasivaikščiojimas. Jūsų gyvenime dabar, va aš kreipiuosi iš tos tris, kurie važiuoja į lagerį, nebebus pasivaikščiojimų. Pas jūs bus pragulai. Yra konkretus toks lagerinis žodis, pragulas. Ir būna į duris padaužai ir rieškės, ne grotos, o rieškės, rieškės padaužai ir sakai, mentas, kada pragulas? Viskas tada, visiems viskas aišku, visio. Ten vėlgi, aš, pavyzdžiui, mentais nevadindavau, nes su manim normaliai elgdavosi, tai nereikėjo mentais. Bet jūs dabar, kai atvarot tokie iš karto. Dabar apie pačią lagerį pas panetkės. Yra statusai tokie. Yra bahūrai, tai arba taip vadinami liūtai. Tai visi liūtai dabar sėdi Vilniuje, jau lageriuose liūtų nebeliko. Kiti yra normalūs, kaip rusų, pas rusus būdavo mužik. Nu, pas mus dabar jau nėra čia to tokio statuso, nu, normalus nieks ten nekabina. Toliau, yra ožiai, tai tu, jeigu, pavyzdžiui, davėjai parodymus ir kažką tai pridavė, tai būtinai su savim turėkit abieboną. Abiebonas tai yra kaltinamasis aktas. Va šitą dalyką su savim. Tada hebra skaitys tavo tą kaltinamą aktą, abieboną tai taip vadinama, žiūrės, kas ten jame parašyta, kas ten sudėliota, ar tu ten kažką pridavęs ar nepridavęs. Jeigu tu kažką pridavėjai, tai greičiausiai prasileisi į kepenis, susisuksi sraigę ir viniosi per duris lauk ir kažkur į ožyną. Nu ir viskas, ožių atskiras jau viskas, atskira gaunasi kaip ir tokia mastiuha. Atskirai ožiai gyvena, anksčiau gal dvojkiai būdavo, dabar kai kažkaip tai būna aukštais pas mus, aš kai gyvenau ožių nebuvo, nes jeigu palysdavo, kad ožiai iškart išvyti būdavo, nu žodžiu, tai aš nežinau, kaip ten jūsų, aišku, čia finansinė pas jūs ta byla tokia kyšio, tai aš nežinau, ten kas pas jūs, kas ką pridavė, tai ten nelabai kam aišku, tai čia žodžiu, gal jums čia ožynas negrės. Kitas dalykas dabar yra bendravimas su gaidžiais. Kai atvažiuosit, iš karto pamatysit, kad yra gaidžiai. Jau čia jau tą suprasit. Galų gale iš karto atvažiuoji, mentas klausia. Normalus, nenormalus, su visais gali sėdėti. Taip būna paklausia, su visais gali sėdėti. Jeigu klausia, su visais gali sėdėti, tai kol tu atvažiavai, kol tu normalus gali sakyti. Normalus viskas gerai, nėra problemų. Nes gaidys turi pats pasisakyti, kad jis yra gaidys. Ir jis įsako iš karto. Atėjo, klausia. Su visais gali sėdėti, mentas paklausė, kai etapų. Jisai iškart sako, nuskriaustasis. Nu, taip jau toks jau žodis yra nuskriaustasis. Ir viskas, ir mentai kartu nesumeta, jau ten nepapulsi. To labiau turi iškart paklausti, jeigu ateina. Būna mentai tokį bairį padaro, dar atsargiai. Įmeta į gaidžių chatą, todėl užeini pats irgi paklausi. Normali chata, iš karto hebra pasakys, jo, normali, viskas gerai. Bet, nes jeigu gaidžių chata, tai turi gaidžiai patys pasakyti, kad iš karto jie pamatys, sakys, ne, tu čia gaidžių chatas, sakys, tu čia negali būti normalus, esi, tu neturi būti gaidžių chat. Ir viskas. Ir tu mentui baladoji, sakai, davai, ką tu mentas nežinoji, ką tu čia dabar darai, nereikia jokių ta, viskas, vesk mane į normalią chatą. Ir mentas iš karto išveda. Čia tokių dalykų. Yra dar tokie drambliai.
Drambliai tai yra dar žemiau negu gaidžiai. Todėl, kad jie jau jie paniekiam negyvena, jau jie ten ir kaziolina, ir jau žodžiu ir taip toliau, tai čia jau visiškas, jau pramuštas dugnas drambliai. Tai Marijampoliai buvo dramblynas atskira lokalkė, taip vadinama. Tai vėl čia nauja žodis lokalkė, tai lokalinis sektorius arba būrys sakydavo, bet šiaip normaliai iškart, nes patys mentai klausė, tai kokia lokalkė? Nu ir pasakai, ten ta lokalkė, nors šiaip žino jie tenai. Tai va, plus jau kai nuvažiuos į lagerį, duos ten tokį pažymėjimą, taip vadinama birkė. Ir tą birkę reikia būti su savim prisisekus. Palaukite tą birkę, einu atnešiu, aš turiu, beje, tu birkiu pasiai išsaugęs. Kelias parsivežiau. Va, yra tokia, čia tas kelias, visas aš jas parsivežiau, tas birkės. Va, to parodysiu. Parodysiu, taip vadinamas birkės. Tai žodžiu, palei birkės yra taip. Pirmiausia, gauni vas tokiu prisektuku, va taip va prisisegi ir su ta birke turi vaikščio. Visą laiką su ta kitaip. Tai čia pas mane yra, va, 12 būrys net lova nurodyta, va čia 25 hata antrą lovą. Po to man čia buvo nurašę į drausminę, tai gavau 20 būrį, kai į drausminę nurašę, bet džekit, va, visada gyvenime šipsotis reikia. O Maikė tai celofanas buvo ir kai mentai atsidarant kompo celofanas užrašyti. Ir po to vėl grįžau 12 būrį, tai jau jie ten nerašė, žodžiu. Į čia išveikia, taip vadinama. Reikia užsisekti. Ne, bet jau man nebereikia tos birkės, aš čia turiu. Atminčiai čia esu pasidėjęs. Tai va, žodžiu, čia birkė, tai daugiau kaip ir viską. Tai manau, ten viskas bus gerai. Normaliai atsinešti, paleno nakrait ir viskas ten bus, manau, Kurlianskiui tvarkingai. Tai tiek, papasakiau, kaip pradžiai elgtis, kaip kalėjime veikia, yra svarbiausias dalykas. Ir rusiškas yra. Ni ver, ni boise, ni prasi. Netikėk, nebijok, neprašyk. Tai yra pagrindinės trys taisyklės, kurios užtikrina gyvenimą. Kad tu, ką tau šneka ten kažkas, ne visada tikėk. Jeigu tave gazina, nebijok. Ir pas nieką nieko neprašyk. Nes po to kažkas kažką paprašysi, čia skolingas, ir po to finale gaunasi, kad paprašai cigaretę, o tenka atiduoti du blokus. Cigarečių iškart galiu pasakyti, vieškitės normaliai. Kokie 2-3 blokus, gal net 5 pasiimkit, nuvieškit. Cigaretės lageriai yra pagrindinė valiuta. Čia gali ant larioko pinigų neturėt, bet jeigu turi cigarų, turėsi viską. Tai va, tai ką, su nekantrumu laukiau, tiek paaiškinau, pašnikėjau tokiam kitokiam amplua, nes suprantat, kad tenai tas, oi, jūs, prašau, atsiprašau, negroja. Tau taip pat sakys, tai jeigu ten kažką tai pradės, sakys, ką tu čia išsipisinėjai, kalbėk normaliai. Ar ten, bet sakys, gal geriausia, čia tu jo buvai iš čia. Rusų kalba, žinokit, laikas prisimint. Kalėjime jos labai labai daug. Tai va. Gerai, viskas, tiek žinių. Spėju, kad susprogdins šitas video internetą, bet, nu, turėjau tą papasakoti, nes kaip ten sako, lazdos, tiurmos ir tarbos niekada atsižadėt nereikia. Tai čia tie, kurie rašo, oi, nuteisti kaliniai, oi, koks mažiukas tarpas iki kalėjimo, kad jūs net neišsivaizduojate. Ate.